Pirmas laiškas korintiečiams, 12 skyrius, pirmos eilutės. Aš nenoriu, broliai, kad jūs neišmanytumėte apie dvasinės dovanas. Jūs žinote, kad kai buvote pagonys, ėjote prie nebilių stabų, kaip vedami. Todėl aš jums aiškinu, kad ne vienas, kuris kalba Dievo dvasia, neprakeikia Jėzaus. Ir ne vienas negali sakyti, kad Jėzus yra viešpas, kaip tik šventąja dvasia. Yra skirtingų dovanų, tačiau ta pati dvasia. Yra skirtingų tarnavimų, tačiau tas pats viešpas. Yra skirtingi veiksmai, tačiau tas pats Dievas, kuris visa veikia visame kame. Bet kiekvienam suteikiamas dvasios pasireiškimas bendram labui. Vienam dvasia suteikiamas išminties žodis, kitam ta pačia dvasia pažinimo žodis, kitam tikėjimas ta pačia dvasia, kitam išgydymų dovanos ta pačia dvasia, kitam stebuklų darimas, kitam pranašavimas, kitam dvasio atpažinimas, kitam skirtingos kalbos, kitam kalbų aiškinimas. Bet visa tai daro viena ir ta pati dvasia, kuri dalyja kiekvienam atskirai, kaip jai patinka. Tai Dievo žodis. Amen. Dangiškasis Tėve, mes prašom, kad atvertum mums savo žodį, kad kalbėtum per jį, kad mus veiktum, kad tavo žodis, pats Kristus, mumise darbuotųsi dėl mūsų išganimo, mūsų stiprindamas, augindamas, maitindamas, mokydamas, nukreipdamas, kad gyventume taip, kaip mes esame pašaukti, kaip esame atgimdyti Jėzuje Kristuje. Amen. Prisėskime. Taigi, žiūrėkim, aš pradėsiu nuo tokio labai svarbaus, arba vadinkim taip, kodėl aš pamokslą pavadinu darni bažnyčia, žodis darna. Retai naudojam, aš pats asmeniškai retai naudoju, bet man patiko pati mintis ir reikšmė. Žodynas sako, kad tai visumos ir jo dalių suderinamumas, vidaus ir išorės, turinio ir formos atitikimas, sinonimiškai galima būtų sakyti harmonija. Taigi, kai visuma ir dalis suderinamos, yra vidinė kažkokia tai dermė, vidaus ir išorės turinio formo atitikimas. Viešpats taip numatė, kad bažnyčia bus darni, kad bažnyčia bus vieninga, kad bažnyčia bus vientisa. Ir šiandien, kaip minėjau, išsakysiu 4 mintis. Pirmoji mintis kalba, ką aš sakysiu, bus 3 eilutė, žiūrėkim. Todėl aš jums aiškinu, mes jau skaitėme, kad ne vienas, kuris kalba Dievo dvasia, neprakeikia Jėzaus ir ne vienas negali sakyti, kad Jėzus yra viešpas, kaip tik šventąja dvasia. Eikim, žydai, pirmo amžiaus žydai, kurie klausė istorijos apie Jėzų ir kai tik jie išgirsdavo, kad Jėzus buvo nukryžiuotas ant medinio kryžiaus, jie iškart suvokdavo, kad Jėzus yra prakeiktas. Nes prakeiktas kiekvienas, kuris ant medžio yra nužudomas, kuris miršta ant medžio. Mes žinom Abšalomą, Dovido sūnų, kuris pasikabino plaukais, jodamas žirgų plaukais į ąžuolą ir tenai buvo nužudytas, tai buvo prakeikimas. Kiekvienas, kas kybo ant medžio, yra prakeiktas. Ir žydai sakydavo, Jėzus yra prakeiktas. Kaipgi gali jis būti kažkoks gelbėtas, išganytas, kažkoks atsiprašant, į kurį mes turėtume atkreipti dėmesį. Ir sako, niekas, kuris yra įkvėptas šventąja dvasia, nekalbės to žinios, kad Jėzus Kristus yra prakeiktas. Atvirkščiai, šventoji dvasia įkvėpė, kad mes sakytumėm, Jėzus yra viešpats. Čia labai svarbi žinia, žiūrėkit, čia yra pamatas, pradžia, tai krikščionybės ištaka. Tai krikščionybės pradžia, kad Jėzus Kristus yra viešpats. Jis yra išskirtinis. Krikščionybė skelbia, kad Jėzus Kristus yra vienintelis atpirkėjas, išganytojas ir viešpats. Tai pirminis atspirties taškas, kad galėtumėm kalbėti, samprotauti, pretenduoti būti bažnyčioje, pretenduoti įžengti didingą bažnyčios vidinį pasaulį ir tapti jo dalimi. Jėzaus viešpatystė, jo viešpatystės pripažinimas yra kertinis akmuo, ant kurio stovi visas krikščionybės pastatas statinys, viskas. Jėzus Kristus yra viešpats. Jėzus Kristus yra vienintelis viešpats. Ne patarėjas, ne konsultantas, ne gero gyvenimo guru, ne vienas iš pranašų, ne vienas iš daugelio kelių,
ne gyvenimo dvasinis mokytojas, ne išminčius, ne autoritetas. Kaip mums sako moderni kultūra, o, viskas fainai, bet tik tai nereikia turėti išskirtinumo, kodėl jūs kaip krikščionis sakote, kad Jėzus kažko pranašesnis už kitus, kodėl jisai, kai jūs sakote, kad jūsų religija pranašesnė už kitas religijas. Dėl to, kad krikščionybės šerdyje yra teiginys, kad Jėzus Kristus yra viešpats. Ir jeigu mes tą teiginį išimam, nieko nelieka. Jėzus Kristus yra viešpats. Jis yra ekskluzyvinis, išskirtinis, vienintelis Dievas, tikrasis žmonijos gelbėtojas ir atpirkėjas. Ir šitas išpažinimas, Kristaus išpažinimas, prisiminkime, kai Jėzus klausė savo mokinių, kuo žmonės mane laiko ir kuo jūs mane laikote, Petras sako, tu esi Kristus, būtent tas, sako, ne kūnas ir kraujas tau tai apreiškia, bet mano tėvas, kuris yra danguje. Čia žiūrėkim, kaip tarytum, šitas pareiškimas, šitas išpažinimas, ne tik tai žodžiai bukai pasakyti, perkartoti, bet įsitikinimas ir širdies proto išpažinimas yra tarytum kaip toks tekstas, kuris mums atveria užkeiktas duris arba paslėptas duris, kaip kokiose pasakose, kaip žiedų valdovė, kaip hobite. Mes negalim jų rasti, mes negalim pro jas ateiti, bet kai mes sakom, Jėzus yra viešpats, taiga mums atsidaro, netidaroma širma, mes galime įžengti į tai, kas yra gražiausia šitame pasaulyje. Kristus atpirkimo šedevras, jo statinys, jo išganimo arka, bažnyčia. Nieko šitame pasaulyje negali būti gražesnio kaip Kristaus bažnyčia. Nieko negalim matyti geresnio šitame pasaulyje. Aš nežinau, ką jūs matėt savo gyvenime. Kūdikio veidą šypseną, Niagaros krioklius, kalnų viršūnės, ramio vandenyno saulėlydį, Europos senamiesčių grožį, Lietuvos kopų vaizdus, Nidoj, bet niekas negali lyginti su tuo, kas yra Kristaus bažnyčia, kas yra Kristaus nuotaka, kas yra tikinčiųjų susirinkimas, tų, kurie pažino Kristų, tų, kurie išpažino Kristų, tų, kurie pasakė, Jėzus Kristus yra mano viešpats. Jie įžengė į tą neįtikėtiną šventovę, įžengė į tą neįtikėtiną statinį, jie tapo jo dalim. Ir amžiams tampa jo dalim, nes tai yra amžinas Kristaus statinys. Vienas viešpats, vienas dievas, vienas kūnas, vienas viešpats, vienas jaunikis ir viena nuotaka, kaip šventas raštas kalba. Aš jau baigiu išnaudoti savo laiką, pirmą punktą baigiau. Bet žiūrėkim, bet toliau šventas raštas kalba tokį dalyką. Paulius sako, ketvirtai lūtė, yra skirtingų dovanų, tačiau ta pati dvasia, yra skirtingų tarnavimų, tačiau tas pats viešpats, yra skirtingi veiksmai, tačiau tas pats dievas, kuris visą veikia visame kame. Žiūrėkim, Dievas yra vienas, bet yra trys dieviškieji asmenys. Mes, krikščionys, esam monoteistai, mes sakom, yra vienas Dievas, bet mes sakom, yra trys dievybės dieviškieji asmenys. Yra dvasia, sūnus ir tėvas. Žiūrėkim, kaip trejybė sudaro, kaip šventa Dievas sudaro tą trys dieviškieji asmenys, taip ir bažnyčia, Kristaus nuotaka sudaro daug dovanų, tarnavimų, veiksmų. Joje reiškiasi daugybė dalykų. Kaip trejybėje veikia, tėvas pasiuntė sūnų, sūnus atėjo įsikūnį, atpirko žmonės, mirė ant kryžiaus už visų nuodėmes, kad per tikėjimą į jį būtų išgelbėti. Kaip šventoji dvasia sekminių dieną nužengė ir pasiliko bažnyčiai iki šios dienos ir dabar šventoji dvasia gyvena kiekviename iš jūsų, kas tikite Jėzų Kristų. Kas išpažinote, Jėzus Kristus yra viešpats, šventoji dvasia yra jumyse. Matom, kaip skirtingus veiksmus atlieka trejybės asmenys žmogaus išgelbimo istorijoje. Taip Dievas duoda pačias įvairiausias dovanas, pačius įvairiausius veiksmus, pačius įvairiausius pasireiškimus tikintiesiems, kad jie tarnautų bažnyčioje, tarnautų kaip Kristaus kūnas. Labai skirtingai, labai autentiškai, labai nepakartojami kiekvienas žmogus. Ne pigios kopijos pastoriaus vieno kažkokio tarno, bet labai skirtingai, labai autentiškai ir nevienodai.
Paulius sako, nes 12 eilutė, nes aš jau 3 punktą dėstau, nes kaip yra kūnas, kaip kūnas yra vienas ir turi daug narių ir visi to vieno nariai, nepaisant daugumo, sudaro vieną kūną, taip ir Kristus. Taigi žiūrėkim, trejybė yra vieninga. 3 asmenys, bet vienas Dievas. Taip vieningai turi veikti pačios skirtingiausios ir įvairiausios dovanos ir dvasiniai pasireiškimai. Kūnas negali veikti pats prieš save. Žiūrėkim, paimkim savo fizinį kūną. Mūsų kūnas neveikia prieš savęs, nebent mes esame susirgę, nebent mūsų psichika sutrikusi ir tuomet mes galime save naikinti, save žaloti ir taip toliau, bet normaliam sveikam protė mes taip nedarom. Kūnas neveikia prieš save. Kaip Kristaus kūnas, tai bažnyčia sudėtas iš daugelio narių, bet visi veikia tą viena linkme, vieningai. Siekia to Dievo sumanimu, kad visi siektų tos darnos vienybės, kūno labo, kūno poreikių patenkinimui. Ir iš čia plaukia 4 mano mintis, kad yra vienas tikslas. Vienas tikslas. Vienybė savaime labai svarbus dalykas, bet vėlgi jis turi tą tikslą, kuris tam tikrą prasme, sakykime, apriboja dovanas. Dovanas nėra skirtos tam, kad jos tiesiog reikštųsi, kad skleistųsi į visas 4 puses. Dovanas, jos turi būti apribotos, jos turi būti pažabotos, jos turi būti valdomos, jos turi būti nukreiptos, jos turi veikti tikslingai ir šventas raštas iškelia tam tikslus. Žiūrėkit, 7 eilutė. Kiekvienam suteikiamas dvasios pasireiškimas bendram labui. Vėlgi, mūsų šiandieninė kultūra sako, veik, gyvenk, tarnauk, daryk, siek karjeros, savanoriauk tam, kad išskleistum save, tam, kad atrastum save, kad pažintum save, kad tavo gyvenimas būtų cool, kad sakytum, ja, wow, pasiekiau, padariau, štai aš. Bet bažnyčiai viskas vyksta ne taip. Dievo sumanimas, kad tikintieji ne sau tarnautų. Dievas tas davė dovanas mums, davė tuos pasireiškimus, kuriuos mes vienintelį gabus padaryti, taip kaip mes galim tai padaryti, taip kaip mums Dievas davė, ne šiaip sau. Ne tam, kad aš būčiau išaukštintas, ne tam, kad aš galėčiau daryti, nežinau, sekuliarę ar bažnytinę karjerą, ne tam, kad aš galėčiau įtvirtinti savo poziciją, ne tam, kad aš galėčiau užtikrinti savo savirealizaciją, bet tam, kad atnešiau naudą bažnyčiai, atnešiau naudą kūnui. Taigi, žiūrėkim, dvasios pasireiškimas duodamas bendram labui. 24 eilutė, jeigu pažiūrėsim, mes jau neskaitėm, nuo 2 dalies. Taigi, tvarkydamas kūną, Dievas skyrė daugiau pagarbos tiems kūno nariams, kurie jos stokoja, kad kūne nebūtų susiskaldymų, bet patys nariai rūpintųsi vieni kitais. Todėl, jei kenčia vienas narys, su juo kenčia ir visi nariai. Ir jei kuris narys pagerbiamas, su juo džiaugiasi visi nariai. Taigi, žiūrėkit, mes kaip krikščionys, kaip tie, kurie patikėjom Kristų, kurie pripažinom Kristus viešpatystę, kurie patikėjom, kad Kristus mirė už mano nuodėmes, prisikėlė ir dovanoja man atleidimą, naują tapatybę, naują gyvenimą, sakydama, sek paskui mane, ateik į tą išganimo arką, tą bažnyčios dalim. Naudok dovaną, kurią tau daviau. Naudok tą dvasios pasireiškimą, kuris tau viešpaties duotas pagal jo pasirinkimą, ne tavo valia. Bet kai naudosi, apribok save. Kai veiksi, apribok save, galvodamas apie tikinčiųjų, brolių seserų gerovę. Ar jiems tai gera, ar jiems tai naudinga, ar jiems tai yra teisinga. Rūpinkis bažnyčios vienybė. Blogai dovana naudojama tuomet, kai mes skaldomės, tuomet, kai mes skeliam konfliktą, kai mes kuriam partijas, dalinamės. Dovana skirta tam, kad mes ugdytumėm bažnyčią. Dovana
skirta tam, kad mes rūpintumės vienas kitu, kad mes tarnautumėm vienas kitam. Paulius labai gražiai sako, aš nebeturiu laiko apie tai kalbėti, bet labai gražiai sako, kad kūno nebūtų susiskalimų, bet patys kūno nariai 25 eilutė sako, rūpintųsi vieni kitais. Jei vienas kenčia, visi kenčia. Jei vienas pagerbiamas, visi džiaugiasi. Kokia branda, koks Kristaus apreiškimas turėtų būti bendruomenėje, kai žmonių susibūrime, tikinčiųjų susirinkime, tų, kurie garbina Kristų, tų, kurie skelbia, kad Jėzus Kristus yra viešpats, nebėra konkurencijos. Išrauta varžymosi šaknis. Ir kai atsitinka nelaimė, visi verkia kartu, rauda. Visi padeda apglėbę kenčiantį narį. Ir kai vienas narys džiaugiasi, yra išaukštintas, visi kartu su juo džiaugiasi. Nuoširdžiai, nepolitiškai, nekasdami savo į lūpą, bet nuoširdžiai dėkodami ir šlovindami Dievą. Kaip 4 mano punktai buvo, taip 4 bus tokie praktiniai patarimai. Pirmas dalykas. Kas patikėjo Kristų, turi dovaną. Turi dovaną, dvasios pasireiškimą. Turi dovaną. Kokią aš nepasakysiu, bet kiekvienas turi, negali neturėti. Be išimties, visi. Nes tikintysis tapo Kristaus kūno dalim. Jeigu štai mano fizinis kūnas, viso jo nerodysiu, kažką pridengęs esu, kaip Paulius moko, jeigu kažkas yra mano kūno dalis, jis turi funkciją ir dalykus. Kartais aš nežinau, kartais aš pamiršau, kokią funkciją atlieka dalykas, bet kai susirgu ir kai sunegaluoja kažką kūno dalis, aš labai prisimenu, kokia jinai svarbi. Skrandis, galva, ausis, sanariai ir taip toliau. Jeigu tu patikėjai Kristų, jeigu sakai, Jėzus Kristus yra viešpats, mano viešpats ir atpirkėjas, jis atgimdė tave, ir tu tapai jo kūno dalim. Tu turi dovaną, viskas. Vienokia ir kitokia. Negalima, nereikia lygintis, kvailas dalykas lygintis. Nes kūno dalis skirtingos. Kam pirštai lygintis su šlaunim? Tušės dalykas. Nes labai skirtingos funkcijos. Antras dalykas. Man svarbu suvokti, kad mano dovana nėra viskas. Ir nėra svarbiausia. Aš negaliu dominuoti. Kristus čia svarbiausias, ne mes. Mano dėmesys turi būti sutelktas į jį, kad jį pažinčiau, kad jį garbinčiau, su juo gyvenčiau, aukčiau tuo pažinimu ir lygiai taip pat mano dėmesys sutelktas į brolius ir seseris, kad jiems tarnaučiau. Dovanos tarnauja ne man, bet kitiems, ne aš čia svarbiausias. Trečias dalykas, nuolat, jeigu esu Kristaus kūno narys, jeigu esu tikintysis ir krikščionis, nuolat, visą savo gyvenimą turiu mokytis, kaip turiu tarnauti. Prisimint pagrindinį tikslą, kad aš siekiu bažnyčios gerovės, aš siekiu to, kas naudinga ir gera bendruomeniai, ne man. Ne mano pasireiškimas, ne mano sublizgėjimas, ne mano ego svarbiausia. Ne aš svarbiausia, bet Kristus ir kiti. Ir to reikia mokytis. Neužtenka tik tai vieną kartą užsirašyti užrašų knygutę. Kažkas sakyti, girdėjau, žinau. Neužtenka tik tai vieną kartą maldoj, šlovinimo susirinkime kaip šiandien, ar asmeniniai maldoj, su ašaromis tai išpažinti Kristui, kad aš noriu tai daryti. Nes mes pametam tikslą. To reikia mokytis, tai reikia priminti, tai reikia girdėti, tai reikia skaityti. Nuolat ir nuolat reikia atnaujinti savo tą priminimą, kad mes esam pašaukti tarnauti. Nu ir galiausiai 4 punktas to praktinio pritaikymo. Kartais tarnystė mums kainuos. Kartais kai kurie kūno nariai aukojasi dėl kitų gerovės, ekstremaliai aukojasi. Pavyzdžiui, jeigu išeinate į ilgą kelionę, jūsų pėdos labai kenčia. Ar kojų raumenys
sanariai būna perkrauti. Kai rankos dirba sunkų darbą, pavarksta. Per šventės skrandis ir kepenys labai pavarksta ir dirba sunkesnį darbą, ypatingai kai sėdim ir klausom ilgo pamokslo. Čia buvo kiek bairis, galima buvo, bet jūs jaučiu, jau užmigot manęs klausydami. Nu, tiek to. Kai mes siekiam kažkokio tikslo, kartais kažkurie kūno nariai ypatingai sunkiai dirba tam tikrų metu, kad tikslas būtų pasiekiamas. Dėl to mums duota kentėti, mums duota ištverti, mums duota užspausti savo jausmus kartais ir sakyti, Kristau, kaip tu kentėjai ant kryžiaus už mano nuodėmes, kaip tu nešiai viso pasaulio ir mano nuodėmes ant kryžiaus Golgotoje, kaip tu ištvermingai buvai tas valandas prikaltas. Tai viešpatie Jėzau, duok man jėgų šiandien nešti tarnystės naštą, kuri kartais būna labai sunki, kartais jin prilyksta tai mūsų mintim Kristaus kryžiaus kančiai. Ir niekada nebus tokia pat, niekada neatstos, niekada neprilyks, niekada nebus atperkančioji. Bet kartais jį kainuoja. Kristus aukojosi ir tarnavo, taip ir bažnyčia, taip ir kiekvienas Kristaus kūno narys. Taip ir tu pašauktas ir aš. Amen. Trumpai pasimelskime ir tuomet pakviesime pasidalinti kitus brolius. Dangiškasis Tėve, dėkojam tau už tavo malonę. Dėkojam už tai, kad viešpats Jėzus Kristus išties viską padarė dėl mūsų išganimo ir atpirkimo. Mes šlovinam tave viešpatė Jėzau. Duodam tau gyrių ir garbę. Išpažįstame, kad tu esi viešpats, gelbėtojas ir atpirkėjas, vienintelis Dievas. Ir tu mus atgimdydamas padarai savo kūno, savo bažnyčios, savo nuotakos dalim. Duodamas kiekvienam iš mūsų dovaną, tarnystę, gebėjimą kažką daryti dėl visų labo. Ne savo, bet kitiems. Tad duok mums išminties, kaip tai daryti. Duok mums sumanumo, duok mums mokinystės dvasę ir širdį, kad mes tai darytumėm vis geriau ir geriau, rūpindamėsi vieni kitais, atjausdami vieni kitus, apglėbdami savo rūpešių ir gebėjimų, tą dovaną, kurią tu mums esi davęs, tarnautumėm tinkamai tavo garbė ir šloviai. Ir kai mums būna sunku viešpatie tarnauti, kai kartais tai būna rodos nepakeliama, tai viešpatie Jėzau, tavo kryžiaus apmąstymas, padrasins kiekvieną mano brolį ir seserį, praeiti tą sunkų laikotarpį, įsikvėpti iš tavęs viešpatie, kad kaip tu buvai ištikimas, mes būtumėm ištikimi iki galo tavo garbei ir tavo šlovei. Amen.